Ну, категория, да, божей, он катос. Это зиди себе, Sveikučiai, brangučiukai. Yes, hebrita. Taip, visų lauktas pirmas epizodas iš SDRP serverio. Nusprendžiau, kad darysiu visus epizodus. Šitas epizodas buvo filmuojamas, kai atvykinėjo visos alfos pirmą kartą į serverį. Ir kaip viskas mums seksis, aš stengsiuos dokumentuoti savo video ir kas savaitę išleisti po vieną, po du, gal net po tris video ateity iš roleplay, kas vyksta SDRP serverio. Su džiugiom naujienom pranešu. Pirmąjį video, kuriame dalyvauju aš, administracijos komanda ir žinoma, respektulos alfulos. O mūsų pirmąjį epizodą pristato eneba.com. Enebu, jau žinai, jūs gal gripkit žaidimukus, pavyzdžiui, GTA, kas dar nelošėt, jeigu norėsit neužilgą dėti serverį, jau GTA jums reikės. Enebu jums gal tau suteikt, o su kodu svarbiausia, gausit da papildomus nuolaidas. Bet... Vienas gražus dalykėlis, ko Enebo daro. Enebo dabar gali pardavinėti konsolės ir konsolių priedus, bet slapti paukštė čiulb, kad Enebo planau padaryti, kad jūs galėtumėt pardavinėti ir kompiuterių priedus, pavyzdžiui, vaizdą, plokštės, keyboardą, mausą. Kol kas aniai dar viskam ruošas, bet stebėkit naujienas, visus linkus rasit video aprašym, pasispaudot čiki briki, šmiki piki, riki tiki tiki taki. Važiuojam į tavo epizodą, ne? Ai! Ir, sorry, prieš epizodą aš dar užmiršau paminėti, kad keletas laisvų vietų alfų dar yra. Alfas, manau, mes uždarysime birželio mėnesiui. Kiek turėsim, tiek turėsim. O nuo birželio pradžios, manau, mes paleisime ir beta access, kur galės prisijungti daugiau žmonių. Tai jeigu nori būti vienas iš pirmųjų įsikėlusi į rajoną, alfa anketa video aprašyme. Dabar tikrai į epizodą. Sveiki, čia visi rūkot. Rūkom. Ei, tu nori. Aš nežinau, aš čia atskridau, nes jie nesu privačiu liktau, čia stovėjau, nedrįsau prie, bet matau, jau iš oruvos tunto atskrid daugiau, ne, visokių. Jo, rankas žmonės. Ai, čia jis tik dabar iš liktau palėdė. Turbūt lagaminų laukia dar. Supratum. Nu, palauksim, kol visi susirinks. Aš tai žinau, kai tu atskridau, blecha, normalia. Veins pats be lagaminas, sakė, čia galės pradėti naują saugų gyvenimą, tai nežinau. Tai va. Kas tu tuk čia būsi? Aš ūkininks. Ar tu jau čia gyveni? Jie, vištų fabriką turiu. A, o ko tu vištų fabrikčią mes galėsim daryti? Gaudysiu vištas, vešį skersi vištas. Kas aš tavo viš gaudys, koks pats galės gaudyti tas vištas? Čia vis, nu, žmonės kapi, nepatogiai ne jau tos, kur gyvenau, prie praeitis buvau, pažinojau žmonės. Ateikit, meras, ateikit. Čia merus? Vištininkas? Vaikinas meras. Jie, jisai, valstijos meras, Sanandrėjus, meras. O ko neįtintaras kažko girdėjo, vein daug, kažko nedaug? Aš nežinau, ką neįtintaras. Daug parūkyti, bet aš jau nereimauju, kas čia bus, neišvežti mūsų į tus vištininkus, pačių neparduosim. Pačių neparduosim, bet tai parodysim, kur gali užsidirbti, jeigu norės. Sakai, nerinksi, tai galėsi va pasatą, va, kostiumuotą dirbti. Daug, vein, davai dūmai traukti tau gailą, arba cigariuk. Zdarova. O, sveiks. Kuo ant to? Ai, čia Kupiški. Kupiški, aš irgi žinau, kuo ant tik atskirdau, nes jie nesuprunt šitas. Stovo vairuotos, paprašiau cigaretis, užtėl, nežiūrė, nebisakai, ignoruoju. Aš... Tai vištų nebijai, nesibaidai, va taip va. Vištas? Man liepia nevalgyti 3 dienas kažką į skrandį. Nieko nėra. Nu, šitą davė cigariuką visai mandoks. Tu ir pridėk. Pridėk, da. Tai jau, kad tu nieko neturi. Ai, gintaris iš karto turi metamfetamino. Šitų nereik rodyti iš po servo testavimo. Gerai, tarkim, Ginteris šitų neturi. Kas pamatyt, Hebra? Ignore that shit. Riga, sombrero pametai. Ai, atsiprašau, čia... Tasa, gėrims turėt parūpintus išėjais, buvo biškio apsirūksio, kas? O čia gėrimai, viską gėrimai, atikite. Merus, sakė, čia kažko suorganizaus. Sakė, merus daus į gramą padaryti, jūs neturit kur nors pasėdinį pasislėpti. Tamstai į kišenę kišau praeidamas vieną. Kva, mon? Patikrink kišenaitę iš nugaros. Čia buvo masinį degtinę kažkokį idėją. Jau, viškad, jau čia šakojasi, važiai viens lygėti. Jis geria čirkutės, išdegė šaktą. Uff, tie prus, kut šitą, ne?
Nu, tai sveikučiai. Zdarova. Sveikutis. O, čia merus pradėjai šnekėti. Tai vyrukai, vyrukai, tai kiek čia jūsų žadat būti? Tai nežinau. Pagal sąrašą, kiek čia, 50 viršaus. Nu kiek įlūkiau, tai pažiūrėjau. 2 metrai vienas nuo kito. A, girdi mers, sakė, tu mersą nesi. Aš esu laikinosios tarybos galva. Supratau, tai prisistatyk žmonėm, mes nežinom, kas tu toks esi. Esu aš Mitas Vitojošaitis. Nu, įmėtis toks biški. A, girdi. Laikinosios tarybos galva. A, be lagamino tu atvyko. Aš tai be lagamino, sakė, čia galėsėm įsikurti normaliai. Paskutinius trusikus susikrovė. Mers. Čia žmonės šneka aplinkau, kad turėjo parūpinti gėrimų. Tai kur tas mūsų kortesantas, aš nežinau. Tai atsakė, tas šitą muzikavo čia buvo ateis. Suprantat, vyriukai, pas mane yra grafikas gan įtemptas, aš nežinau, kiek jūs čia laiko, žinai. Tai aš irgi nežinau, kas su... Man sakė, nusileidži Lietuvos, reikia pasakyti kalbą, aš tą kalbą pasakysiu. Ai, tai tu čia buvai atskirą nesikartus, reik palauk, kol visi pasiims lagaminus ir ates. O, koks linksmus. Kiekvienam čia dabar. Nu, supratau. Iš kur tu gavai gerti? O, tai... Yra autobuse ten, va. Abiem rankom pasiėmęs savo, kad jis netemtų. O čia gali ir. Sudaryk alaus. Pasiima alaus. Čia jau čia animacija yra. O, animacija. Nei rūki. Skanus. Nu, pasimelskime visi ant animiniam klube. Dėkuo. Į kokį dievą tiki? Aš tiku į... Budweiserę. Aš tai tiku, žinok, į savo... Savo... Į savim tiku. Aš savį dievų vadinu. Kol mers negirdži, žinok, ką galiu pasakyti šitą miestą, žiūri į pašalpas duod. Kiek duod? Kiek duod? Pašalpų jam reikia. Dirbt reikia. Palauk, tarkiam, aš norėčiau dirbti prie tų vištų ten. Ko tu jau daus man ten uždirbti? Reiks startis. Žiūrėsim, kaip tu dirbi pirmiausia. Nu, gerai. O tai jeigu geras algas pakelsi, gal tave į merus, nes tu čia matau biš tvarką labiau dara, negu tas meras ženkonsi dar. Aš manau, aš... Mes jau susiradom autobus, gal su to savo degtinėlį pusį, na... Senior, jūs visiškai nepagarbus esi. Nu, ko čia gerbti, bėm? Wow! Labdien! Kul, tu čia girdi? Ja, aš žinau, davė čia jaunuolis. Iškart, trupina, tu kelionis nesulauki, sakė, mums čia vežtų autobusas kažkur. Aš irgi mieškį nerimavau, bet aš iš vis atskirdau su privačiu. Gėrimu neparūpin. Va, aš skombin kažką man tą. Neužteks čia 2 autobusų turbūt. Tai matau, kaip bros daug lagamins pasiminė. Nieko, niek nepasirūpinta, niek nepadaryta, aš nesuprantu, čia stoviu, kai debilas vidury. Gatvė su žmonėm. Tai ką man dabar? Atrodo, aš neturiu gavim per dieną. Meras pyksta. Tai ką tas Tomas, Tu čia organizavai viską. Žinait, kad aš įvairuoju tą autobusą, o vieną tai matau, o kitas. Tai galiu aš kovirot autobusą, čia nebrauliu. Kažkoks Meksikonas dar trinasi čia su savo sambrėliu. Ariga, ariga. Gerd, mitel, girdėjau, aš neksiu telefoną, bus jau daugiau tų rimtesnių gėrimų. Sombrėlinis turi atnešti mums. Jėzus, mane neseniai tik paskyrė, supranti. Tai aš dar nei pusės vardų nežinau, buvo spėjau kukojas apšilt. Aš jau tavo vardą atsiminu. Plytas. Plintas? Klintoris. Ai, koks. Klitori? Klintoris. Ksai, kažkoks liktas. Plytas, plytas. Mickius. Mers, prisistatyk. Kažkoks... Mitas. Mitas Vitojošaitis. Man atrodo, degtinis parūpinėms ir mitas. Man atrodo, pas mane serbė pakeisim vieną dalykiuką, man visai norėtų sužiūrėti. Kai pasirašom čatą, biškį tamsiai mėlynas, o C čatas nelabai stipriai išsiskiria su šito purpuriniu. Jaučiu padaryti serverio tematiką geltona, mi, o mėlyna du ir bus akivaizdžiau. Ai, čia purpubu yra mano, o čia yra kitų žmonių. Ai, čia veiksmą apibūnums ar čia mi. Aš pasimečiau pats jau. Žodžiu, patvarkysim tokį dalyką, kad būtų labiau įmanoma atskirti. Sveiki visi atvykę, taigi palauksime visų, kol prisijungs prie mūsų, o per tą laiką, kad burnelėje troškų nebūtų, pakelkim vieną už naują pradžią ir kad visiems gyvenimas būtų sėkmingas. Nu, kelam. Sveikata. Nu, tai zažigavim tada. O, degtinis kažkas jau patru... Va, čia tai linksma. Patrupinam tada. Animaciją galima atšaukti su raide C. Va, pavyzdžiui, dabar geria alų. Atšaukia animaciją. Ir mini tutorialas. Jeigu norite įsijungti inventorių, paspaudžiat tab. Tada atsidaro jūsų inventorius pagrindinis, ką jūs turit prie savęs kišenėse. Nekreipk dėmesio, kad čia Valerijos ginklą turi žibintuvėlį, telefoną, bla, metavitaminą, kirstuką. O, degtinės dar yra.
O, pasiemam ir turėtų atsirasti pas mūsų inventoriui. Dėktinėlą. Jie atsirado čia, mes jį galim perkelti. Ir yra mūsų priority meniu. Tai yra 1, 2, 3, 4, kas reprezentuoja klaviatūros mygtukus. 1, 2, 3, 4 virš WASD šitie mygtukai. Tai perkeliam, pavyzdžiui, dėktinę ant vieno. Taip, ir tada aš jeigu dabar paspausiu, žiūrėk, nuėjęs į šoną, paspausim dėktinėlės išgėrimą. Tai tiesiog spaudžiu vienetą, interis išsitraukia, bet dabar kol kas animacijos nėra. Man atrodo, su kitu gėrimu buvo ir animacija. Nu nieko, irgi interis iššovė dėktinėlės. Na, tai akmės. Bet jau kiek kebros prisijungia, kebra, vis daugėja, vis ateina naujų, visos alfos renkasi. Bėgam pažiūrėti, kiek čia žiūrėk, jau čia ir plemba, čia daug kebros bus. Daug hybridas. Čia visi kuria personažus, bla bla bla, kaip suprantu. O jo, va, renkasi viršus, visi atsispauninę iš oro uosto. Ir visi ateis per gatvę prie autobusų. Naujai miestelio pradžiai, kaip sakė, meras pasakys kalbą, žiūrėsim, ką jis ten pasirašęs. Kas nori varyti vištų rūrint, pakeliam rankas. Yeah, rūrinsiu aš tau. Bliu, kiek daug ir višta pis... Va, mes galim pažiūrėti, kiek mūsų žaidėjų hybridas yra. Ir kaip šienos štabų šilti gėrimai jūsų kūnuose. Wow. Jėga. Žiūrėkit, čia kažkas viens palpo reikia. Ne, tai čia jaučiu bus viens. Žinok, kiekvieną hebrą tur turėtų daug kur nuveino salaus. Ponas. Jo, jeigu. Ponas, oi. Nu, sudaužam. O, žiūrėk, atsargiai, užkratysi šampanio, atsargiai. Už to naujo, pradžiai kaip sak. Buk, man. Ką tik ulyjo, dabar žiūrėjau, ką tos. Opa, jau ant šokių, antrą stadiją. Senjorio, ar jūs esate užvartojęs kažko? Nes jei taip, tai geras šūdas. Ja, vartoju. Matau, daugie čia liaudis. Gebra, pirmieji atvyksta į servą. Servas alfom jau prieinamas. Jeigu jūs norit... Kiek galvų, tiek dolerių, ką? Pasitrauksi šiek tiek į šoną, kad galėčiau šiek tiek informacijos pasakyti. Jeigu jūs norit kebar prisijungti į alfas, tai prisijungti į alfas galėsite tikrai paprastai. Va, štai jau prieki mes matome alfytas alfulėlės. O prisijungti gal paprastai, užpildykit formą. Aš atsiųsiu jums asmeniškai visą informaciją, kaip po užpildytos formos, jeigu matysiu, kad esate tinkamas būti alfininkas. Tai jeigu norit tapti alfa, linkas video aprašyme, užsipildykit formą, gausite e-mailą arba Discord asmeninį žinutę iš manęs pačio su nuorodom, kaip prisijungti prie alfų. Tai alfų dar vietų kol kas dar yra, o kai bus neužilgo, sužinosim. Eik iš čia, neprašė, nieks tave čia ateit, eik iš čia. Eik. Žiūrėkit, gintarai, ar padėsit? Ką? Nieko čia. Uo, ne tu, rolaus. Bongiuką norėjom užtraukti. Ai, davai. Ta gir, tu niek nesakyk, čia į pusėm grėt. Jo. Davai. Jo, prasim. Duosi man. Geras naujas dūmas k mieste. Vai, du, man to. Jūs jau už mano autobus sėmat. Eik iš čia, nieko tu nemat. Daug mauvin. Eik iš kitą autobus. Eik, dušmansi, būk tam. Eik tu p***. Davai, varo. Pagažinį buvo. Tas atės merus. Ateina, žiūrėk. Už ką turi. Slip. Ai, ten apsauginis man truk kažkoks. Ena m***, iš čia. Prikaustu jau. Ant nusaulės musiau, matai ką pleks kaip bomžas. Jau grina, m***. Ką išnešė tas bongeris. Senė liumba, tas bongeris buvo. Ek, tu p***. Aš nesusigaudau. Pagaukit kas nors. B***, ką išnešė. Ryžas jau kažką inkaliai. Ek, tu vištas. Taigi sakai, adaus parūkyt savo vištelių. Kai galvą nusuksi, nupešiuosi, perdirbsi man. Galėsiu papūsti iš reikną vištą. Tada galėsiu rūkytos vištienos. Eis pūts vištą į subinį. Kiekvieną vakarą. Jo, sproga. Aš tai pavyzdžiui, es pūts varlį. Su šiaudu. Jo. Ir o vienzikis, žinai, iš istorijos. Uvei, zik, žvai, fotkiai. Pasivaišinam dėktinėlę. Kol kas jinai importinė, bet kažkada ir patys mes atidarysim fabrikėlį. Palauk, merus, daug man papasakot apie varlį istoriją. Aš vienzik pučiau varlį su tau šiaudu. Ir netdičiom patraukiau. Visus grubus sutraukiai. Ne, toliau nepasakus, jau pasilikit savo fantaziją. Tai va, iš kur ta šukuosina pas tave, iš kojas pripustų. Malodės, kebra, renkis didelis šautautas alfoms. Dėka, kad jūs atvykot. Šoku vėl, privalau suspėt. Kas neturi išgerti? Apsisau. Mergaitės neturi išgerti. Mama neišmokino. Ateikit su manim. Čia, ek, čia.
Давай, čia, su manim, auksiplaukis. Akšinkit čia. Tai kur tu čia nuvesi? Akšinkit čia, aš parodysiu, iš kur gaut gėrim. Siūlysiu kumšotus, aš tai nepasirašau. Ne, siūlysiu iš tau, ištvirkus, sėsi, ką jėsus mari. Patsana, patsana, mergelis, sakė, nori irgi po veinę truktelt. Davai, davai, davai. Čiup. Importin šūt, gerai. Daugit iš karta. Davai, poveina. Višti rinksi, tu trauki. Palauk, tu girdi autobusą. Rūkėjau, mes čia su mergelėm čiki briki, žina, nes nėra. Aš girdžiu. Pabus už mano, niekas nieko nebrys. A, girdi, vairuotos, aš jau iš balsėlį girdžiu, kad tau mergis nepatink, tai tu nesinervuok, aš mes su mergom biškį patrauksim. Na, ką? Oi, k***, sugriuva. Na, ką? Pala. Pasižiūrėkit, susiduka visas... Stukis. Atikėk, tu kaušiukų davėt. Medikų reikia. Ačiupinė, kad jau išžinti. Pakvieskit vairuotoje. Pliaukštelį stipriai, su ranka per veidą. Dušmans! Atsibūdų. Ne. Vandens, hebra. Vandens rek. Aš atsidraskas. Aš tik apmyžt galu. Tu jo. Girdi, blėt. Iškrendi. Kur tu iškrendi, blėt? Vizik, tu iškrendi. Oi, Kontik mes atskridom, kur tu vėl skrendi. Tas ir išėjęs. Kiebra, kumų daryti, mums prigaus visus karukiam. P***zik, rūkų, užlinkus. Amir. Užstokim, užstokim aplinkui, užstokim. Apsimeskim, ką niek nėra. Eik tu na... Čia normaliai... Apramuš? Čia normaliai, aš pavairuosiu. Atsistuoji. Neek tu ne... Durus. Kur? Apsiviniuojam. Eek tu p***. Sužadinkit. Ne. Kaip gyvate, kur reik medį. Pri. Iš kur tu tas gėlės, blėt? Kur tu bėgi? Tu blėt. Ta gėrit, žinu. Gėva auga pilna. Aš anu palikt ramybę, žinokit, aš nenoriu būti prisidėjęs prie tos nesąmonės. Pračekinsiu dar greitai, kiek žaidėjų liko, kol jie nusileis ir čekinus padarys, susikurs savo personažus ir galėsim jau toj turbūt važiuoti su autobusu. Du dar kūrės. Susai pas tave, vėl to plaukė. Pas tave irgi neblogai, kuo vardu būsi? Būsiu Žiulis Vernas. Žiulis Vernas. Bijau, esi geras fans Žiuliaus Vernumo, tau įsirinks. Kapitono Granto vaikai. Ei, o tau jau vėl pasivaidena. Ne, baik. Mes kartu traukėm, anam čia, anam... Anau ir užvilkė, anam kartas vaidentis pradėjo. Čia profilaktiškų mėtų. Bet Hebra maladės, iš kartų plėina, jeigu ten prasistumdo, nes tai būna, aš garantiją, kiekvienas čia iš tikrųjų kebrytą. Netyčia, žinai, jau paspaudžiu tą mygtuką ir viskas. Nu, mergaitse, įtraukit pavintin. Aš esu mitas, Vykijošaitis. O, mers, mers, sakys. Leidusius, žengiančius į naujojo pasaulio, kaip sakant, pradžią. Tikėkimės, kad kelelis nedulkės, burnelės visi truputėlį padrikinot. Jau. Dabar visi sėsim į autobusus, pravažiuosim šiek tiek aplink miestą, papasakosim, kas yra mieste, kokios yra jo perspektyvos, kur plečiamės, ką statom, kokį projektai nusimato. Tada pagal planą ir dienotvarkę pajudėsim prie, kaip ir žadėjom, mes kiekvienam parūpysim darbo vietą, socialinį būstą, galbūt transporto priemonė, tai pajudėsim prie vieno iš darbo vietų, kur pusė jūsų turbūt liks šiandieną padirbėti, susipažinti su nauja darbo aplinka ir tada pajudėsim prie antros darbo vietos, kur taipogi visi susipažinsim su vadovais. Kas ten skrumta, ne nesiklauso? Su vadovais ir taipogi pradėsime darbus. Kažkas įjungęs balsą teatą. Pasiskirtusime pamainomis ir kursime šviesesnį rytojų. Tai kviečiu visus tada sėsti į autobusus, tada kai vairuotojai Andrei, tai leis tai pažiūrėtų padaryti. Tai asmenį, kuris garsiai kramta. Užim savo pozicijas ir bandom tilpti. Jeigu netyčia netilpsim į autobusus, aš paskambinsiu Reginai, paimsiu dar vieną autobusą ir bandysim sutilpti. Tai sėdėm. O, maladies. O, gal bendrą nuotrauką pasidarom iš tikrųjų iš tikrųjų. Bus praugų, bus. Prisidarysim kito veito, sak, mer, sak, žin, kur ir geru. Davai, sutilpsim į du. Man įdomu pačiam dabar. Kur jau tik hai dabar? Į bet karo, kur telpitin sėsk. Aš tai ją nuitau, kur tu čia laipiu į bl***ą? Aš tada paskambinsiu reikinai. Ką bežiniuks? Netilpam, tai sakė, sakė. Čia dėl COVID-a, 2 metrai, dėl COVID-a. Ajo, dėl... Pasas. O, parvež, sakė, va, Regina, auto atvažiavo. Sargiai, atsitraukit, kol neprivažiavo. Nu, davai, sėdam. Davai, diržus, pasisekit, be baimiai.